Asociacija Lietuvos keliai skaičiuoja, kad 2/5 šalies kelių netitinka reikalavimų, o finansavimas kelių priežiūrai nuo 2009 metų nedidėja. Kiekvienais metais po 1-2% auga, tai reiškia, kad esamas finansavimas ir dėmesys nėra pakankamas ir keliai toliau degraduoja. Toliau degraduoja, tai reiškia, kad po kažkurio laiko einamojo paprastojo remonto jiems nebeužteks ir reikės daryti kapitalinius remontus. Kelininkams antrina ir savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Neretai pačios savivaldybės skiria lėšų kelių remontui. Jeigu dabar neįdėsim tam tikrų padidintų investicijų, reiškia, kad mes nugyvensim savo kelių būklę, jie bus tokie tragiški, kad mes arba tada pasirinksim du kelius, arba kapitališkai juos tvarkyti, arba persėsim visi karietas ir su arkliais važinėsim, nes nereiks greičių. Valstybinės reikšmės kelius prižiūrinti automobilių kelių direkcija sako, skiriamų lėšų nepakanka net tam, kad keliai toliau neirtų. Skaičiavę esame maždaug, kad reiškia, dėl infliacijos, dėl darbų pabrangimo, dėl svarbių valstybei projektų įgyvendinimo papildomai reikėtų maždaug iki 200 milijonų, lyginant su šiais metais. Pasak Lietuvos kelių asociacijos, kelių infrastruktūrai išlaikyti vyriausybė turėtų skirti didžiąją dalį surenkamo degalų akcizo. Valstybė iš šio mokesčio, kurį surenka už šią paslaugą, keliams visam jų finansavimui, visam biudžetui, nuo einamojo remonto su statyba iki priežiūros vasarą ir žiemą, šiuo metu skiria 60%. Mūsų žinutė, tas finansavimas turi pasiekti 80-85%. Susisiekimo ministerija sako, degalų akcizo pinigai nėra skiriami keliams tvarkyti, tačiau pritaria, kad lėšų kelių priežiūrai skiriama per mažai. Jau keletą metų kelių priežiūros ir plėtros finansavimas iš akcizo nėra skiriamas, būtent dėl konstitucinio teismo išaiškinimo. Būtų galima paminėti 2019 metus, kada tam buvo skirta tik tai 11,6 milijono eurų. Tuo tarpu šiais metais tam skiriame kelis kart daugiau, tai yra 72 milijonus eurų. Pasak Lietuvos kelių asociacijos, kitų metų valstybės biudžete keliams reikia numatyti ne mažiau nei 900 milijonų eurų. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.